Nenulinko jums upas? Ką jūs turėjote omeny? Ne, nu šiaip, kaip nuotaika jūsų yra gera? Atgal, stop, jau nulinkau, saulė virš kalnų jau rodo pusė šešių. Kuo jūs griebėtės už atatinkamos vietos? Jums kažkas kažką nori nurauti ar ką? Geros nuotaikos būti vario audroje, tai nereikalauja jokių pastangų, iš tikrųjų, nu labai graži tavo krūtinė. Taigi, ačiū labai mūsų aprengėjom. Čia, kad Mikalauskas neverktų, nes jis paskui pergyvena, žmogus jautrus. Bus truputėlį su pliusu ir su mažu avansu. O jūs už avansą kažką gavot? Ne viską Zitą galima gyvenime daryti už kažką, tai... I nieko neišeina. Taratam, taratam, taratap, tam, tam, taratam. Piratai, jo? Supratot, ne natas reikia groti. Reikia širdim groti visų pirma tas natas. O jausmas toks lyg būtų dėžau, žiūrėjai truklys man vėliai aš girdžiu. Buvo labai dažnai Žemaitijoje ir nei karto tokių paničkų nemačiau, nei Telšiuos, nei Plungiai. Vat įdomu. Tai kad jūs Edmundai tik po kapinę sakėt važinėję, tai ką jūs snaipėte? Ne, ne, o... Šieski man vėl, sušildyk rūko juostą, juostą dienos. Vėl, šieski man vėl, sušildyk tamsą naktį. Ai, tokių vyrų nebėra jau šiais laikais. Norėtumėt, kad jūs pravestų tas jaunuolis? Kur pravesi dabar jau? Čia...